metu ryškėja viena tendencija. Žmonės iš miesto bėga į kaimą. O tai ko jie ten ieško? Paukomoros triukšmo, žinok, ir man norisi tylos, o tai galvoju vien tik tai bumdžikai. Kaip Adelės varna prabilo lietuviškai? Lauk, lauk, tarai, tarai, ne, žinom, žinom. Tiesiog labas, jinai tada kažkur obelį, man atrodo, buvo aš gražia tvarkausi. Labas. Žinot, tą vardą jau čia tas toks, hu, atrodo, visą sielą žemyn, varna šneka, kas čia daro? Tomai, įsivaizduokim tavo kasdienybę kaime. Nu tai, pirmiausiai nuotoliniu būdu praleščiau kakado, paskui prasidėtų pamokos. Kažką studijuotum? Ne, varną mokinčiau lietuviškai. Tomukai, gal tu dar pabūk mieste? Žymi menininkė Adelė Liepa Kaunaitė spjovė į Vilniaus CO2 ir išvažiavo gyventi į močiutės trobą Šakių rajone. Važiavam, Žinai, visi kartinas pirmas, šuo. Pradėkime. Mėlynos grindys. Nuo pat pradžių štai einam. Mėlynos grindys galim šviesą jungti. Ir va, kodėl žmonės nedažo va mėlynai ir, nu, dulkės labai matas. Bet žinokit, labai gudriai sugalvojau lubas. Nes buvo tokios papilkėjusios nuo senatvės nugalvojau, tai mišką reikia nutapyti ir nieko nesimato. Adelė Liepa močiutės name gyvena ne viena. Jos kambariokė varna. Su senuku šunim jau pasivaikščioti, radom varniuką. Ką tik iškritusi, visas mėlynas, dar kaip peliukas buvo, visas be plunksnų, aklas. Ir pavyko tiesiog jį užsiauginti, bet irgi čia reiktų labai svarbi visiems paminėti, kad varna nėra kabutėse faina, kaip visi rašo, o kaip faina. Fui, koks piktas. Adelė Liepa varniuką saugojo, maitino ir užaugino. Vieną dieną paukštis ėmė ir prašneko. Žmonių kalba. Lietuviškai? Lauk, lauk. Tarai, tarai, ne. Žinom, žinom. Negalima. Adelė varnos kalbėt specialiai nemokė. Tiesiog taip ėmė ir nutiko. Tiesiog labas, jinai tada kažkur obelį, man atrodo, buvo aš gražia tvarkausi. Labas. Žinot, tą vardą jau čia tas toks, hu, atrodo, visą sielą žemyn, varna šneka, kas čia darosi. Na ir prasidėjo tada, o kaimyną išgirdo, visi čia eina žiūrėti. Sako, išpratėjom, gal nu kas čia dabar darosi, o dabar jau serenados po pusvalandį. Varna gyvena namuose, skraido po kambarius, stebi, kaip šeimininkė tapo paveikslus. Žiemą paukštis glaudžiasi tvarte, kuriame gyvena, taip pat nuo mirties Adelės Liepos išgelbėtas kalakutas. Kalakutas irgi kokių 4 metų sergantį parsivežiau, čia irgi juokėsiu visi, kaip aš jį mokiau vaikščiot, pasidariau, nu, petnešas, nes jis buvo tiek nusilpęs, sirgo ten kažkokia liga, kur net baisu sakyti, nežinau, jo veterinarijai sakė viskas. Nu, bet taip po biškį, jie atsikočiuo, ir dabar labai jaukus, ir tiesiog draugas geras. Po Adelės pievas ganosi ir kelios žasys. Vienas žasinų buvo evakuotas iš Vilniaus Užupio rajono. Atėjo moterytė, sako, Užupį atsirado per naujus metus žasis. Žinom, kad rodi čia per televizorių, sako paskui, ir kur jie dėti. Nes šunys gainoja. Ir čia laiko klausimas, kada esu valgys, nes paukščiai tamsai nemato. Ir mes tą žasį pasigavom ir parsivežėm. Tai ir įtariam, kad ten žasinas, nes per 5 minutės jau susirado savo žasį. Vietoj vieno dabar 2 turi. Tris jau. Puikiai. Bet tų gyvūnų vis daugėja. Po Adelės kiemą laksto katinas ir šuo. Kačiuką dar visai mažytį menininkė rado paliktą ant kelio, o šunelį teko išsipirkti iš blogų šeimininkų. Nu, aš žmonės savim nelabai mokėjau pasirūpyti ir turėjo šunį pririštą, tai pasimau. Aš... už butelį. Taip, sakau, davai, duokit, gerą. Nu, tai atsirado šuniukas, irgi šaudytas, buvo piktas, bet kažkaip pripratų ir vat baigė magistrą su manim akademijoje. Šunelį Adelė Liepa vežiodavosi ir į paskaitas dailės akademijoje. Atsiimant magistro diplomą, katedros dekanas netgi išrašė raštą, kuriuo pažymima, kad šuo išklausė visą kursą.
Beje, visi menininkės gyvūnai socializuoti, keliauja po pasaulį. Parodas vežiojo su šia mašina ir irgi galvoja, nu, pravažiuoja vat autobusiukas bulkos. Arba nagai lakuoti, nu pala galvoti, kodėlgi negalim paveikslį ant autobusiukų ir keliaujant į parodą, to pačiu gausis ir nu tikrai, nu kodėl negali nusidažyti kaip nori. Jau du kart perdažiau, rudenį atvažiuosit vėl kitoks bus, pagal nuotaiką. Nors Adelė šakiuose ieškojo ramybės, dabar savo namuose sulaukė iš tiesų ekskursinių delegacijų. Spalvingi namai traukia smalsuolius. Aš visada svajau padaryti tokį laisvą oazę. Atvažiuoja žmonės, vat jeigu nori, pernakloja, visada yra svečių lovą. Ir kad randa namus, vat gyvūnai kažkokią savo vietą. Tai galerija, bet laisva galerija, kaip ir menas be sienų. Jei gyvenimas atrodo per liūdnas ir nuobodus, nusidažykite jį ryškesnėms spalvom.